Labas vakaras visiems, OptiBet Alyga TV 6 eteryje ir mūsų laukia Dainava. Sūduva, tokios komandos susitinka Alytuje. Taip pat maždaug mėnesį nerungtyniavo. Čia Sūduvos atakas, smūgis į vartus. Čia antrosiose tarpusavio rungtynėse pavyko lygiosiomis sužaisti su Marijampolės Sūduva. Čia Marijampolė jau grįžta, bet taip štai jie jo dar nematome. Pasikrašta. Gražinamas kamuolys atgal. Dabar jau bando konstruoti ataką Sūduva, perdavimas Tomino Virkšto link ir pirmas įvartis. Vienas nulis čia, apie Uzmendi, pelno savo į įvartį jau 9 rungtynių minutę. Paskutiniajame turė su Telšių džiugų pergalingą įvartį pelnę į Telšių komandos vartus, čia apie Uzmendi. Vienintelė išitis Dainavai Arti šiandien gynyboje ir pabandyti paieškoti tų galimybių bėgti greitas. Vadovauti komandai būdamas šalia jos. Toma yra Žanauskui, teko tos Šarijos FC klubo grįžo į Latvijos sostinę rungtyniauti Bulembobo. Čia Enrique Derešas pasileidžia į priekį prieš Aleksandrą Živanovičių, smūgis į vartus. Čia dabar perdėmas į dešinę, šunas meta, jungės į ataką, jo smūgis. Padarys rezultatyvius perdėmus ten. Prieš Jose Mourinho komandą, čia perdėmas į baudos aikštelę, gražinamas kamuolys atgal ir štai tokia situacija. Vorobcovas yra erdvės. Čia perdavimas ir 2-0. Čia bei Ozmendi dar vienas jo įvartis galvo. Šiose rungtynėse 43 mačio minutė. Ispanas dvigubina savo komandos pranašumą. Toks šiek tiek dežavų jausmas, turbūt galima ir taip sakyti. Pirmasis įvartis 9 minutė. Manome, kad tai yra galimybė radiškiams. Standartinės padėties pagrasinti vartus. Įvartis kamuolys iš pradžių pačią, bet čia perdavimas ir smūgis į vartus. Kartą rungtyniavo rūpūčio 15 dieną, taigi daugiau kaip mėnesį. Jo nematėme aikštėje, čia smūgis ir... Tai karjeras, kaip kad pats ir pasakojo, kai sukė Honda. Nu, čia geras perdėmas, dabar perdėmas atgal, kololo, jo smūgis. Prieš tai matome atakuojančių centro saugo pozicijoje, tą pačią vietą pasirodė Vytas Vidutinas. Po šios atakos apie tai dabar smūgis Matulevičius, kuris Matulevičius yra Uzmendi. Ir įveikia tą varžovų presingą Sūduva, čia tolimas smūgis. Žaidžiamas bent jau savo paslaugą siūlė. Nedainavo žaidėjas. Ir čia nedaug smūgis į įvarčių, wow. Sarinas smūgiavo į vartus, tai tas Vidutinas gerai pakėlė kamuolį, po to ir pataiko štai taip įsikė. Tai turėtų būti patenkintas, sukovojo, taip tikrai neblogai Alytaus Dainavos vaikinai čia su... Mano Dainava dar aitai tribūnose. Na, manau, bet jau vienas įvartis tikrai pradžiūgintų. Čia susirinkusius aistruolius ir vienas įvartis yra. Eindo Matulevičiaus smūgis tikslus į apatinį vartų kampą. Ten Simonas Kardumas net nepajūdė. Panašu, liko stovėti. Penktasis Deivido Matulevičiaus įvartis, bet tik pasakė Giedriau, kad užsiminė apie įvartį iš kartį ir pamatėme Deividas Matulevičius čia. Antrąją pridėjęs viskas pagal taisyklės, o po to vėliavėlė keliama ir neleidžia jau Mindaugas Jackus surengti šios standartinės situacijos. Patenkinti Sūduvos treneriai, na tikrai nelengvos rungtynės buvo šiandien Marijampolės komandai, pergalė iškovota 2-1.